Labas rytas, mėgau pakankamai prastai, nežinau kodėl, nes buvo iš esmės ir patogu, ir šilta, ir kaip ir viskas turėjo būti gerai, bet tiesiog visiškai nesimėgėjo. Labas rytas, Dagne. Nu, kažkokia tai labai įdomi vietelė. Čia teka didelė upė. Čia teka upeliukas kažkoksai tai ją, o čia vat yra kažkoks betoninis nuėjimas į upę. Tai neaišku, ar čia kažkoks tai tiltas kažkada buvo, ar čia dar kažkas tai bus. Kažkokia įdomi vieta. Nu ką, su pusryčiais dan, dabar į kelią 18 minučių ir tada kelsimės kažkur tai keltuvu. Ką? Saky. Nu pasaky. Pasaky. Aš pasakysiu. Kodėl? Ne atsaky. Kodėl? Ne taigi jokinga. Kodėl aš turiu krim žodžius, ką galima į kamerą sakyt man? Aš būčiau pasakęs, bet neleido. Šiaip buvo jokinga. Tikrai, buvo toks geras bairis, bet jūs vėdėjo niekada gyvenime nebeišgirsit. Ir viskas tik tai per dagį. Tai va, esame pakeliui į keltuvą, tikime suspėti 9 valandos keltui, bet nežinom nei kaip bilietus įsigyti, nei kaip ten visa procedūra atrodys, tai nežinau ar suspėsim. Gal spėsim, Dagnė sako. Dagnė sako, Dagnė žino. Pakilome į viršūnę, dabar leidžiamės žemyn, tada suksimės čia pro kalnų viršūnės, pakilsim į kelias, nusileisim, eisim pro ežerus, tai laukia iš tikrųjų turbūt gražus maršrutas. Nerimą kelia tie lietaus debesis tenai, nes kaip ir prognozė sakė, turėtų po pietų pradėti lyti ir panašu, kad taip ir bus. Bet jo, mūsų laukia 23 km, tai tikiuosi, kad jeigu ir pradės lyti, tai pradės lyti kuo vėliau. Nu ir kad sušlapsime kuo mažiau. Bet čia kalnai, čia nieko negali žinoti. Dagnė yra nepatenkinta vėlgi keliu. Kodėl tu Dagnė nepatenkinta keliu? Man nepatinka, kad jis yra padarytas. Aš noriu eiti keliu, kuris nėra padarytas. Natūraliai susiformavę. Tu nemanai, kad čia yra kaip vakar tu man pasakai, kad jeigu nori necivilizuotų kelių, tai tada važiuoji į Tadžikiją. Manau, kad taip, bet tu man liepiai purkštų, tai aš ir purkštų. Beveik aišku, kad nenueisim visą maršrutą, tai dabar klausimas tik tai kaip toli nueisim. Ir klausimas, kada pradės lyti, bet tas klausimas buvo ir anksčiau. Pasiekėme tarpinę stotelę, bet akivaizdu, kad tikrai neverta mum kopti į šitą milžinišką perėją, nes bet kuriuo atveju mes turėsime nusileisti po to žemyn, o jeigu pradės lyti lietus, tai gali būti komplikuota. Tai dabar dar biškį palipėsim į kalniuką, pasižiūrėsim, pasigėrėsim vaizdais, o tada grįšim atgal šito pačiu keliu, kuriuo ir atėjom.
Vis dėlto nusprendėm nekopti į šitą gretimą kalną taip pat. Ir dėl visko kalta Dagnė. Aš šį kartą pripažįstu, kad aš esu kalta. Nes mes jau buvom pradėję lipti. Dagnė staiga sako, tu supranti, kad mes pažeidinėjom parko taisyklės eidami ne pagal tą kelią. Ir kadangi aš esu sąžiningas žmogus, mane užgraužė sąžinė. Ir supratau, kad vis dėlto neverta pažeidinėti parko taisyklių. Kad ir kokios jos niūrios ir liūdnos, bet vis dėlto, jeigu jau esi ten, kur esi, tai turi ir vadovautis tomis taisyklėmis, kurios tenai galioja. Tavo galės iš to pykčio antim batoną numesti. Nes šiaip jau paukščių šerti irgi draudžiama. Čia dėl tų 25 km dar. Aš nuo pat pradžių puikiai supratau, kad tai yra labai optimistiška, kad mes nueisim tuos 25 km. Ir pagal pirminį planą mes turėjom ne 25 eiti, o 15. Bet mes turėjom nakvoti namelyje, kuris buvo visas užbukintas, nu, ir tas turbūt logiška, nes aš pradėjau ieškoti nakvynės likus dieną iki kelionės. Bet jo, tai vat 15 km aš manau, kad yra labai realu. 25, nu, jeigu esi labai stiprus haikeris, pasiruošęs ir ne su tokiam kapirinėm, su kokiam mes einam, o kaip matėm čia kelius einančius su vandeniu ir geliukais, nu tai jo, tada tikrai turbūt gali nueiti. O šiaip tai kalnai čia status, sunkus ir visai nenusileidžia kokiai nors tadžikiai. Teisingai? O tai mes niekada nelipsim į Himalajus? Himalajai. Kaip tu pati sakėjai, pirma gal apie Zakopanę, o tada apie Himalajus pagalvosim. Nu tai eisim, ką me bėda. Važiuosim kiekvieną savaitgalį ir lipsim, nu. Gal geriau į Sapieginę. Galim pradėti nuo Sapieginės ir tada tobulėsim. Nes kiekvieną savaitgalį į Zakopanę labai brangiai atsieitų. Tai persigelsime Zakopanę. Teoriškai aš galiu. O tu gali mane išlaikyt. Planas kitų metų. Po truputėlį leidžiamės žemyn. Tikrai po truputėlį. Tikrai to žodžio prasme. Jo, kelias labai bjaurus, labai akmenuotas. Ypač su mano vargšais bateliais. Kurpaitėm. Jo, su mano kurpaitėm tai yra labai komplikuotas leidimasis, nes kiekvienas aštresnis akmenukas man maloniai kutena padą. Jei tiesiog esi sunkiai, bet manau, kad už kokios valandžiukės turėtume nusileisti. Bus jau turbūt kokios 3 ar gal net arti 4. Tai kažką tai veiksim nusileidę. Dar kol kas nežinom, ką veiksim. Žinom. Aš dar nežinau, ką mes veiksim. Dagniai gerai, jinai žino. Gerai, aš tave paliksiu McDonald'e sėdėkti. Man patinka. Kaip tik pakeliui aptarėme mano dietos planą. Išsiaiškinome, kad man reikia mesti svorį. Dabar jau turim planą, kaip aš mesiu svorį. Ir sekantis kartas, kai jūs mane išvysite, gerai nevėluos. Matai? Mačiau. Čytintai. Taip. Tikrai čytintai. Taip. Nebenoriu aš. Kas nesuprato, tai jie važiuoja su elektriniais dviračiais. Jiem gerai. Nors ne, šiaip tai nenorėčiau net ir su elektriniu aš čia važiuoti, nes čia nebendantis gali išsibarškinti. Tave mėto iš šonus. Mane kuparinė vietoj iš šonus. Viskas, Zakopanę pasiekėme, beliko dabar susirasti automobilį ir bandyti išvengti šito baisaus debesies, kuris ateina. Tai va dėl šito, tai bijau, kad gali nepavykti. Bet...
lietų nustojo lyti ir pagaliau pasiekėme civilizaciją. Dar liko apie kilometras iki automobilio, gal neužlis iš naujo. Ką tik pavalgėme, dabar važiuojame į savo nakvynės vietą, į jau patikrintąją, kadangi vėl baigiam dieną pakankamai vėlai, kad jau ima tenkti, tai naujos vietos nebeieškosim, tai ja, sustosim ten pat, vakar buvo visai neblogai, manau, kad ir šiandien taipogi visai gerai išsimiegosim. Ir rytoj laukia nauji nuotykiai, bet apie juos rytoj!